Labas, jau nebe rytas, buvo rytas dabar, pusė trijų. Tu žodžiu, iki pusė trijų nuo pat ryto žiūrėjau visus nustatymus, žinoma, aš kadangi toksai grab and run, tai daug pas mane iš dalies viskas auto, labai daug kas auto, ir galvau kaip daryti su mikrofonu. Žinoma, galima jau ant šito dėti shotgun, ant viršaus, viską. Bet pagalvojau, nu, griozdas, labai didelis griozdas, o kiek jūs žiūrėjote mano kelionių vlogų, tiek pačioje Skandinavijoje, ne Skandinavijoje, bet Dunojui. Visam Dunojui tikrai negavau priekaištų, aš ir pats neturėjau priekaištų garsui. Mikrofonas tikrai gerai dirbo, tai va būtent tas, čia yra Rodas, tas Cavalier, ar kaip ten jis vadinas, Cavalier Plus, atrodo, jisai šiaip yra prisegamas, ten laidas būna apie metrą, metrą 20, ir aš jį tiesiog susitrumpinau, ir tada prisisegiau prie savo šito fotiko ir išplaukiau į Dunojų, ir jokių vėjo triukšmų nieko. Žinoma, gal jis truputį daugiau absorbuoja to triukšmo aplinkui ir to tokio netiesioginio garso, būna daugiau, bet sąlyginai už tokį dydį, sakyčiau, aišku, jis ir buvo brangus, apie 80-90 eurų šitas žaisliukas, bet patys matė Dunojų, jokio vėjo nebuvo, jokio triukšmo, mano garsas puikiai girdisi, priešingai negu dabar. Dabar yra išjungtas mikrofonas ir aš jį pasidaręs ant to laikiklio, kad galėčiau bet kada nusimti. Skirtumą. Nu va, dabar jau aiškiai girdisi, viskas čia gerai yra su to mikrofu. Bėda buvo ta, kad nu, čionais labai daug yra tų portų. Tai mikrofonas, ausinės, čionais yra Type-C krovimui ir paslėpiau filmavimui tiesiai į išorinį prietaisą, ko iš dalies turbūt aš nežinau, ar kada nors gyvenime naudosiu. Tai todėl nebuvo man baisu jį užklijuoti, bet Type-C krovimui dėl viso pikto palikau, nes, nu, gal kada bus koksai nors commercial filmavimas, kai reikės tos pastovios baterijos, arba ten kažkokį timelapse per naktį norėsi palikti, tai patogu tiesiog prikiš į prikonektinį kokį powerbank ir viskas ir palieki. Tai tą dėl reikėjo ir išpjauti tą tarpelį. Bet nežinau dėl to ausinės džeko, ar jį kažkaip užkišti dėl vandens, dėl drėgmės, ar gali sukontaktuoti, tai dar dėl šito nenusprendžiu kaip daryti geriau. O visa kita, tai iš dalies jau kamera paruošta grab and run, bet kadangi
kai pabaigsiu pilnai filmavimo su šita kamera, aš visą laiką filmuodavau ant 30 fps ir mano apskritai visos kelionės yra 30 fps, o aš dabar pereisiu su Fujiku ant 25 fps. Tai iš dalies jau, kai bus sudėtinga man kombinuoti vaizdo medžiagas, jau net nelabai eitų gražiai sukombinuoti vaizdo medžiagas, kai pradėsiu filmuoti ant 25 ir jeigu norėsiu tarpti tą video kažką iš kelionių archyvo, jau gali būti ne taip gražiai atrodyti. Todėl jau noriu pilnai, jau kaip perėsiu 25, tai ir jau viską ir darysiu 25. Tai čia nais toksai labai didelis šuolis bus man po 5 metų pastovaus filmavimo ant 30, ant perėjimas ant 25. Matysim, kaip seksis. Bet iš tiesų nenuleido akių, kaip visi fokusuoja, koks bus didelis šuolis man ant šitos sferos taip pat, kai viską fokusuoja. Bus keista ir bus labai gerai. Kur būtas, kur nebūtas, užsuko vėl čia rytis, nusiaubė mano darbovietę. Sveiki atvykę į aukso dirbtuves. Aukso dirbtuves, nu. Pasirodyk su savo ausiukais. Reik kažką daryti, nu, tai kaip pakelt. Atvažiavo manęs palinksminti. Aš visą dieną nuo 8 ryto dar prie davinčio sėdžiu. Sorry, kad labai buvo toks primityvus video, bet iš tiesų labai gerai man... Šitas video buvo grinai, nu, tokia treniruoti. O rytis sakė, nemoka lituoti. Koks vyras nemoka lituoti? Protingas vyras nemoka lituoti su lituokai. Ta prasme, lituoti. Čia simple, simple. Kas lituoti, kas vairuoti nemoka? Ei. Teisės turiu 3 metus. Teisės ar ne viskas. Gerai. Tai šiaip peiliu reikia naudotis, jeigu nori nupjauti. Tikras vyras, tikram vyrui nereik peilio. Gerai, kaip dabar surendint? Pabaigiau montavimą, beveik. Čia manęs klausia? Jo. Baigiai lituot. Visada. Sutvarkyk stalų. Ne, bet sutvarkys jau čia. Nemanoma sutvarkyti jau. Gerai, varom į lauką pasportuoti. Testuojam. Ką testuosi čia? Bim, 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 bim. Normaliai. Pagaliau fokusę būtų. Pirkit programą. Ryčio programą. 50 eurų programą ir bus kaip aš. Aurima, pasiruošimas kitai kelioniai. Stum topelį. Gokas. Tūt. Nežita. Žodžiai diskutuojam, kas kiek turnikų išsitraukimų padaro. Kiek ryti, koks tavo maksas? Visi. Visi? Mano 26. Už nugaros. Nežinau. Su viena ranka 10 nėra. Su gyra dar, ne? Tarp kojų. Galėsi muzikytą uždėti rokę. Aišku, copyrightą jau prarasti. Ne, roką nedėsiu. Goko. Nu, po geros trepkės, ką reikia? Gero maistelio. Bam, bam, bam! Prašau, B-roll. Šiaip aš mėgstu karšį, nors ir rūkytą, vėl pašildyti. Tu valgai šiltą rūkytą.
Nes kitiems skaniau šaltas, aš tai mėgstu, kad būtų jisai toks šiltesnis. Tai. Nu, kaip skonis? Nuostabus. 10 eurų. 10 eurų. 10 eurų. Prastai buvo. Gerai. Skonis geras tikrai. Palaikysi čia, tipo? Čia, tipo, palaikysi. Aš nepratęs turėtų operatoriaus. Nu, dar profesionalus. Profesionalus, tau reikia birolą mokinti, kaip daryti. O tu dar plėši pinigus iš klientų. Nesifilmuok, kaip pasakyti. Nugręš pinigus, video vėluos, o aš tai kitą dieną jau padarau. Tvarko senį. Laikykis. Dar 10 eurų žuvį. 10 eurų, gerai. Davai.